7bet – lažybos. 7bet kazino – lažimo automatai. 7bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, susirinkę, sveiki, įsijungę, sveiki, prisijungę prie dar vieno NBO tinklalaidės epizodo. Su jumis Rokas Grajauskas ir Mykolas Jankaitis. Labas, Rokai, sveiki klausytojai. Kažkaip tas NBA toksai paradoksalus reikalas, nes kai daugiausia pasižiūri, daugiausia užsihypinęs būni, tada aišku, po to hypo negali užmigti ir kol ateina podcastas, tada jau toks truputį jau šneku ir prieš podcastą jau girdžiu, kad ir Rokui nelabai įdomu, ką aš kalbu, nes ganėtinai kažkaip pasyviai, tai pasistengsiu paskutinius energijos syvus likusius po žiauriai šiaip įdomios NBA nakties, įdomios tai, na, pirmiausia dėl Domanto Sabonio ir Lakers akistatas, antra buvo žiauriai daug visokių nesąmonių, gaila, kad mes jums jų parodyti negalim, bet aš pabandysiu nu, bent jau nupasakot, kad jūs nueitumėt pasižiūrėt paskui gal komentarus įmesiu kai ką, bet nu, čia ateityje ateis, bet kaip laikaisi? Oi, neblogai žinok, vakar buvo Jesus iš Wu-Tangų koncertas lofte, mes buvom vienas iš opening acts, tai smagu buvo labai labai daug žmonių susirinko, netikėti kažkas virš tūkstančio, tai nu, loftui ir repo koncertui čia yra milžiniški skaičiai, tai labai džiaugiuosi dėl to, ir šiaip, smagiai pabuvo. Kiek talpina šiaip loftas? Oi, nu ten labai sugrūsdamas, aš nežinau, kiek tu ten gali sugrūst. Nežinau, žinok, čia reikėtų jau jų pačių klaus. Koks 1500, nu gal 2, bet jau tada visiškai ne visi turėtų judėti kaip vientisas organizmas. Prieš kas nors užšuktų gaisras, tai tada ten jau ne kažką būtų. Jo. Būtų ugnis į mūsų šaudo, kaip sakė Andy's ofiso epizode. Klasikinis intro. O, tai... Ai, palauk, mano timestampai šiandien. Tu aš nu, atsidarysiu savo dokumentą. Gali pradėti žymėtis. Iš šiaip kurioziška naktis, kurioziška savaitė, tokia ypač jeigu kalbant apie NBA krepšinį ir ypač jeigu kalbant apie Sacramento Kings, buvo pora praloštų rungtynių, apie kurias mes jau šnekėjom dar praeitoje tinklalaidėje, kai šnekėjom apie visas komandas daugiau mažiau, bet to pačiu ir apie nieką nepašnekėjom, žinai, nes apie viską labai greitai, kai bandai. Nors šiaip visai gal neblogas podcastas gavosi, bet tada Trejus Lailsas iš visų žmonių suorganizavo Players Only susitikimą ir po jo buvo papratesimo įveikti Minnesota's Timberwolves ir tada buvo nu, negailestingai tiesiog pralaimėta Chicago's Bulls, kas negailestingai tai turiu omeny, kad buvo minus dviženklis taškų skaičius, tada buvo, tiksliau buvo plus dviženklis taškų skaičius, Bulls atlošė. Tada vėl buvo plus 16 ar tai kažkiek. Ir ten Kobe White'as su Hebra sugebėjo tiesiog sutaršyti Kingsus, Sabonis išsibaudavo. Ir toks gavos šiokia tokia net vos neatkrintamųjų atmosfera prieš šios dienos rungtynes Kings Lakers, nes tiesiog Kings fanai bent jau, Lakers fanai bent jau forumuose, Lakersai dabar yra saugiai 10 vietoje, bet na, jie turi šiuo metu ten 34 pergalės, tiesiog yra gerokai daugiau rungtynių sužaidę negu kitos komandos, bet teoriškai juos nuo 7 vietoje buvusių Kings prieš rungtynės nieko neskyrė, nes jie irgi turėjo 34 pergalės. Bet tiesiog Lakers turėjo daugiau pralaimėjimų trimis, ir, o tai Lakersam tai buvo žiauriai geras šansas užsikabinti, kad bent jau įkrintamosiose turėtų namų aikštės pranašumą, o galbūt su dabartinė LeBrono Jameso forma, kuris žaidžia ten nuo po visų žvaigždžių rungtynių neįtikėtinai kiekvienose rungtynėse permetė 40 tūkstančių taškų. Taip, čia šiaip reikia gal būtent skirti dėmesio truputėlį, nes nu, kaip sakė Zekas Lau, nu, mes esam urviniai žmonės ir nuliai yra svarbu. Nulis tai svarbu. Tai vat čia skaičius su daug labai nulių ir toks skaičius, kokio nematėm ir klausimas, ar kada nors pamatysim. Nu, logiškai taip, kaip čia pasakyt, tiesiog žiūrint ten, kur tęsis NBA krepšinis, atrodytų, kad tikrai pamatysim, nes jaunesni žaidėjai pelno po daugiau taškų, bet
man visiems kyla klausimas, na, kiek 39 metų krepšininkų mes dar pamatysim, kurie gali būti praktiškai kiekvieną dieną aikštėje geriausia. Ir na, mes labai dažnai tą kartuojam, bet man iš tiesų tai, ką LeBronas James'as išdarinėjo šiuo metu aikštelį, yra nemažiau stulbina, negu jis savo karjeros pike, ką išdarinėjo. Tai prasme, kaip tokio amžiaus, kaip Kingsų komentatoriai šią naktį sakė, man yra panašiai metų, aš be pagalbos jau nuo sofos sunkiai atsistoju, nu, jinai aišku jokavo, bet nu, prisipažinkit 30 mečiai, kiek kartų jūs pastenat per dieną, kai reikia kažkokį... 30 mečiai. 30 jau... plus mečiai. Nu, tai yra, ir, nu, tai ir, čia jau nu, beveik 40. Gerai, tai, jeigu mus klauso tas vienas 40 metis, kuris yra, mūsų žinok, klauso. Yra, pažįstu bent porą. Taip, tai kiek kartų jūs ir jaunesni, kiek kartų jūs pastenat, kai reikia kažkokį, ta žinai, kaip fizinė veikla kažkokį reikia. Nu, čia yra tėčio garsas, čia yra šituos va garsiukus pradedi leisti tada, kai pradedi čiaudėti taip rėkdamas. Tai ta pilna tokį čiaudulį tėtišką. Ir kai tai, dar pakomentuoji tą savo čiaudulį, žinai. Nusirėkti, oi, čia kažkaip šiandien, oi, kažkaip šlapiai. Tai vat jo, jo, šitie va dalykai ateina kartu su tuo. Arba, ir tada tipo pultelis padėtas kažkur toliau nuo sofos, kaip ir nebeįdomu žiūrėti kažką, kaip ir ta reklama, žinai, kad 15 minučių tesis gali prasisukti, bet ai. Žinai, tai, tai vat yra 30 plus mečių ir jaunesnių, kurie taip gyvena, leidžia savo dienas, ir yra 39 bičas, kuris nu, tiesiog dominuoja krepšinį, tai tikrai negali nesižavėti. Ir aišku, apmaudoka, kad jis, aišku, čia jo ir paties pasirinkimas, tai man nėra, kad man jo gaila būtų, bet apmaudoka, kad tenka šitą, matyti tik tai iš esmės reguliariame sezone jo žaidimą ir šiek tiek atkrintamosiose. Nu jo, bet žinai, tie atkrintamosiose tai ir sumuojasi atskirai netgi šitie taškai, jo, apie jo, ką jo, mes esam jo, šnekėję, kad nu, labai įdomi skaičiavimo sistema, bet taip. Dar prie jo sugrįšim. Jo, šiandien, jeigu tu žaidi visas 82 rungtynės sezone, visas, ir kiekvienuose meti po 30 taškų, tai yra 2460 taškų sezone. Ir jeigu taip. Tu nori surinkti 40 tūkstančių, tau reikia va taip, 82 visos rungtynės be traumų, 30 taškų vidurkis, tau reikia 16,26 sezono, čia kad nenormalu. Tu pasiektum šitą ribą. Čia yra, netgi dabar žiūri ir galai, kaip tai buvo įmanoma, kaip galima tą padaryti, bet... Žinai, jeigu būtų, nežinau, koks nors... Nu, aš manau, kad po 100 metų ir daugiau, jeigu, pavyzdžiui, vaizdo įrašai išsitrintų, nu, aš nežinau, kažkas ten virusas masinis praeitų ir liktų tik tai data, žinai, kad buvo taip, kad buvo toks LeBronas James'as, plakatas toks kažkur kabėtų ir panašiai, žmonės skaičiuotų, žinai, ir irgi negalėtų supranti patikėti, kad tai buvo. Bet... Jo, tai užlaginau truputį. Gerk tą kavą greičiau. Geriu. Jinai dabar į mane gerėsi, žinai. Tai jo, nu, tai. Ir va, ką norėjau pasakyti, kad buvo Reddito kažkas ištraukę 2015 metų ar panašiai postą, kur LeBronas James'as tapo jauniausių krepšininkų peržengusių X taškų ribą. Ten ar buvo 28 ar 20. Ar 25 ar kažkiek tai tūkstančių. Ir buvo topinis komentaras what should go for 40 ar I cannot wait till he breaks 40 ar kažkas panašaus. Ir pirminis komentaras po jo, kuris dar daugiau berods laikų turėjo negu tas topinis, buvo, jo, tai jis dabar turėtų per likusį sezoną, per likusius kažkiek tai sezono, nepraleis visiškai rungtynių ir pelnyt po 27 ten kažkiek taškų. Nu, tipo, come on. Ir jo, jis tai daro ir dabar atrodo, kad jis dar kelis sezonus galėtų šitaip varyti, taip kaip jis žaidžia. Tai... Na, dabar smalsu pasidarė, atsidariau Luka Dončičiaus skaičius. Nu, nes vis tiek, Luka Dončičius, jeigu kas nors gali pasivyti, tai, jo, nu, tai būtų tikrai. Logiška. Luka Dončičiui yra 24, yra sužaidęs 384 susitikimus NBA lygui ir surinkęs 10,969 taškus. Apskritai, jeigu vat, po tiek taškų renkant, jam viso reikėtų 1,399 rungtynių, tai jam reikėtų dar 1,000 ir... 15
12, ar aš teisingai skaičiu, taip, 1015 reguliariojo sezono rungtynių, jeigu tai yra, padalinkim tai iš 82, tai yra 13 sezonų, tai nu 12,4. Atrodo, nu, man tai dabar kaip žiūri, atrodo neapriepiama, nu, ten, kad ir pasižiūri, kokį Jamesą Hardeną, aš nežinau, atrodo, rinks ir rinks jisai tuos taškus, ir tipo, galiausia, neberenka, žinai, kažkada, ar ten pakinklė sausgislė, ar dar kažkas, tai ir Lebronas visą šitą išvengia, ir, žinai, su kiekvienais metais aš vis labiau tikiu, kad, nu, gal iš tiesų ten buvo kažkas paprojektuota, žinai. Tiesiog sunku patikėti, kad toks žmogus galėjo gimti. Ne, nu, žmogus, žinai, tiesiog, vat, jis suvokė tą atsakomybę ir suvokė tą talentą ir jį maksimaliai spaudė viską iš jo nuo kiek, nuo kokių turbūt 9 metų. Nu, ta prasme, nu, jis jau ateidamas į NBA, aišku, jisai dar tą turėjo, kad va, atėjo jaunesnis, atėjo tiesiai po vidurinės, ko dabar kaip ir vis dar negalima daryti, bet lyg tai vėl bus galima. Bet, nu, žodžiu, tu jau ateidamas tada, tu jau kėlėjai savo pačius aukščiausius įmanomus ir dažnai neįmanomus reikalavimus. Ta prasme, nu, su kokiu spaudimu tu turėjai gyventi visą laiką jau nuo paauglystės realiai. Ir vat, pats tą suvokdamas ne tik kad nepalūš, ne tik kad kažkaip, bet, nu, ir turėjai turėti kažkokius labai gerai tau patariančius žmonės aplink save, bet tuo pačiu ir pats, nu, tai yra neįtikėtinas charakteris. Tai yra, nu, aš neįsivaizduoju. Man kas nors 15 būtų pasakęs, tu dabar daryk ką nors, va, taip, kad darytum geriausiai iš visų, visojas. Nu, aš vis tiek nebūčiau tiek tų pastangų dėjęs, nu, tai yra neįmanoma, kad ir jo, kas tebe būtų. Kai tu jau pasieki labai labai daug ir tu neduodi savo progos atsipalaiduoti, bet čia yra elitiniai atletai. Nu, aš jau pasakau tą Džokovičiaus citatą, kuri man yra labiausiai įstrigus apie tai, kaip jis ten po kažkurios pergalės Grand Slam'e, žinai, pasakė, kad, nu, vat, aš sau leidau gabalėlį Snickers'o atsikasti. Tipo, per kažkiek tai metų, nu, ar net ne Snickers, ar šokolado tiesiog, žinai, tai akivaizdu, kad Lebronas irgi su tokiu nusiteikimu visą karjerą žaidžia, bet jis tikrai nėra vienintelis, kuris, nu, ta prasme, labai profesionaliai savo krepšinį žiūri, labai daug atsiduoda žaidimui ir panašiai, bet vis vien tavęs šitas nusiteikimas, nu, neapsaugo nuo traumų. Ir jis atrodo jau, nu, jau viskas, jau gavo ten tą traumą, jau ten tą čiurną, nu, dabar nebeatsities. Ir vis yra taip, aišku, jau galbūt nebe ištisi metai, nu, vis dėlto anksčiau Lebronas būdavo garantuota ten 50 plus pergalių, žinai, konferencijoje, dabar jau tai nebėra, dabar Lakers iš tiesų yra, nu, vis dėlto 10 komanda vakaruose, bet mes pašnekėsim kodėl ir visien, ką jisai daro, yra. Nu, ir su tom traumom, žinai, tai ne tik yra va tas, kad tu krepšiniui, nu, va, kaip Kobe, pavyzdžiui, tu ten užsidarai ir droži ir tu dirbi. Lebronas buvo turbūt netgi, nu, negaliu sakyti, kad pirmas, bet iš esmės tai vienas pirmų tų vat atletų, kurie iškart nuo karjeros pradžios labai daug investavo ir į savo kūną. Visi tie ten, nežinau, ledo vonios, visokios ten kriogeniniai kambariai ir taip toliau, nu, kad tu į tą kūno ilgamžiškumą irgi tu jo pradėjai rūpintis ne tada, ne kai tau jau buvo 30 ar daugiau, bet tu realiai jau pradėjai 18 investuoti į tai, kad kuo labiau ilgamžiškesnis būtų va tavo darbo įrankis, žinai. Tai šitas irgi be abejo turi įtakos ir šitas, manau, kad, nu, irgi turėtų pastumėti ir kitus, nu, vat, atkreipti dėmesį. Jeigu tu nori, va, tokios, va, karjeros, bent jau teoriškai, tai, nu, tu turi labai, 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 labai daug dalykų ir atsisakyti, ir aukoti, ir investuoti į save, ir, nu, ir jo. Net jeigu tu nori būti, aš nežinau, Robertas Sakre, ar kažkas, tu turi labai daug paaukoti, kad pakiltum į kito lygio. Jeigu tu nori būti Patrikas Beverly, tu irgi turi labai nemažai paaukoti. Nu, vis dėlto čia yra, žinai, vis daugėjo tas baseinas NBA krepšininkų, bet tai yra visiškai vienetai, žinai, pasaulį ir Lebronas, nu, jo, panašu, kad... Ja. Dar vienas įspūdingas labai faktas. 368 rungtynių. Prireikė Lebronui, kad jis nuo nulio savo karjeros pradžioje, kad surinktų 10 tūkstančių taškų. Nuo 30 tūkstančių iki 40 tūkstančių dabar jam prireikė va šitam atarpui lygiai 368 rungtynių. Lygiai tiek pat. Tai va tas irgi, kaip tie skaičiai va tą ilgamžiškumą iliustruoja, labai labai įspūdingai. Jo, nu aišku, čia, žinai, prisideda šiek tiek ir tai, kad pagreitėjo žaidimas gerokai per pastaruosius 10 metų tų atakų daugiau, nu, bet, nu, mes kalbame apie 39 metų žmogų, nu, ta prasme, čia
taip, taip tikrai nereikia čia prisikabinėti. Tai va, žodžiu, tokio LeBrono Jameso vedami Lakers tikrai nuotaikos gan optimistiškos buvo, nors tos frustracijos Los Angeles bendruomeniai fanų yra nu, nemažai vis dėlto, nes lūkesčiai yra didesni, nepaisant dėl to, nu, tas tie čempionų žiedai kaip ir atrodo gan neseniai buvo, kaip jau ir visiškai seniai, jau to nebeegzistuoja dauguma tų krepšininkų, su kuriais laimėjo LeBronas. Ne, nebeegzistuoja, kaip jau neskamba. Nu, kaip krepšininkai, ten Howardas va Puerto Rike, žinai, sužaidžia. Tai va, ir Kingsam irgi žiauriai reikėjo pergalės, po to pralaimėjimo Čikagė, nu, kas ten buvo košmaras visiškas, žinai, išnekėjom, čia dabar Kings, Lakers, turim laimėti, tik Sabonis, tik Braunas, tą patį jo, ir, bet tiem patiem Lakeriam irgi jie dar turės dar vienas rungtynės su Sakramentu iki sezono pabaigos. Nu, būtent su Sakramentu tai yra tavo tiesioginiai konkurentai realiai taip, toj kovoj dėl aukštesnių pozicijų. Ir jiems šios rungtynės buvo velniškai svarbios. Ir vis tiek jie išspausti pergalės jose nesugebėjo. Taip, ir dabar apie tas pačias rungtynės. Tai iš esmės jos prasidėjo taip, kad aš galvojau, kad sutrumpės mano darbo naktis ir po dviejų kelinių aš jau galėsiu varyti namo, nes priminė šiek tiek tas Kingsų akistatas su Naujo Orleano Pelicans, kur ten labai anksti Lakers pabėgo, 19 taškų persvara, ten Rypsas įkirtinėja, Russellas įkirtinėja, LeBronas ten siautėja, polime kamuolys lysta iš rankų, aišku, žinai, nepataikė iš toli ir tada viskas prasideda. Ir buvo minus 19 pirmam kelinį, tada kažkaip Kingsai sumažino iki minus 10 žengus Malikui Monkui į aikštelę ir tada antram kelinį ten prasidėjo talžimas, jie jau antram kelinį susikrovė dviženklę persvarą. Ir buvo paskui jau plus 20, tada Lakersai ten sumažino iki 9 ar tai kažkiek ir tada vėl Kingsai iki 20 padidino, tada vėl Lakersai, LeBronas dėjo paskutinės jėgas, kad sumažintų tą persvarą ir galiausiai LeBronas traumą gavo, čiurnos ten likus 3 minutėm, nors jau tuo metu atrodė, kad Kingsai nelabai turi šansų, tiksliau Lakers nelabai turi šansų, antras kelinys dar grįžtant šiek tiek 44 Kings pelnyti, taškai 20 Lakers, tai ten buvo visiškai tiesiog su Aleksėjum Lenu vidurio polėjo pozicijoje prasidėjo tas comebackas, paskui atėjo Sabonis ir aš toks čiūrus laikiau, kad tik dabar nepradėtų žaisti blogai, nes čia žiauriai blogas PR'as, žinai, būtų, bet ne, Sabas irgi ten su Mankui kelis ten perdavimus fantastiškus atliko, buvo toksai LeBrono perdavimas, tas jo quarterbackinis, kur per visą aikštę ir jisai labai apskriejo internetus, Twitter'į ir taip toliau. Ir tada Sabas lygiai tokį patį atliko ir nei vieno highlight'o neradau. Šitą buvo, nu, kažkuriam ten puslapį toksai tokia atkarpa, bet vis dėlto kitaip žaidėjai traktuojami. Ir laimėjo Kingsai 130-120 ir po šitų rungtynių buvo vienas, nu, Kings fanai vėl išsitraukė tas visas Domantas Sabonis snapt, Deronas Foxas snapt, nu, 44 taškus Foxas pelnė, o Sabas irgi gražią statistiką susirinko 16 taškų, 20 kamuolių, 12 rezultatyvų perdavimų, ir Anthony Davisas 5 iš 13 metimų, 14 taškų, nu, ir ten tikrai buvo prieš jį dominuojama. Ir Domantas Sabonis prieš Anthony Davisą karjeroj yra laimėjęs 9 kartus ir nesveikio nepralaimėjęs. Tai toks yra Anthony Daviso ir Domanto Sabonio susitikimų, žinai, su vestinė. Nu, Davisas daugiau. Labai įdomus faktas, tikrai. Tai va, ir kadangi prasidėjo paskui mano tas susidomėjimas nuvedė į Lakersų forumus ir jie ten tokie, tai kas čia dabar su to Davisu, čia prieš europiečius centrus negali žaisti, čia taip toliau ir taip toliau. Tai aš galvau, nu gerai, padarysiu aš tą darbą. Tai aš išsifiltravau visus krepšininkus, kurie debiutavo lygui po 2000-ųjų, nes įsivaizdavau, kad nu, jau tie, kas bus anksčiau ten debiutavę, nu, jie karjeros pabaigoj bus žaidę prieš naujoką Davisą, tai ten gal jau ne, nu, nelabai aktualu bus. Ir visus, kurie mano nuomonė yra Europija. Ir pasižymėjau, kad būtų centras ir kad nebūtų gimęs JAV. Okay. Tai kažkurio žaidėjus būsiu praleidęs, iš karto prisiduodu, nes, pavyzdžiui, Sabonio Sabonis tam sąrašinė yra, nu, bet Sabonio žinojau, tai įrašiau, žinai. Tai ir pasižiūrėjau, kaip jie visi žaidė prieš Anthony Davisą. Wow, čia yra, eik, tu savo mane labai intriguoja tai va, šitą informaciją. Žodžiu, galiu išduoti, kad
iki tam tikro lygio, tai yra, jeigu aš išsifiltravau žaidėjus pagal daugiausiai sužaistų rungtynių skaičių, tai yra daugiausiai per karjerą sužaistų rungtynių skaičių, tai yra pakankamai kraunamai į kasą Deivisui. Šita teorija yra teisinga. Ir pirmas krepšininkas, kurį aš išsirašiau, iš tiesų, tik nežinau, jį tiesiog dar buvau prisiminęs, tai yra Jonas Valančiūnas, tai jis vis dėlto prieš Deivisą turi negatyvų rezultatą. Ah. Taip. Bet... Tai kiti tada ir nesiskaito, tai ką? Jo, kiti nesiskaito, bet... Be Sabonio yra, nu šitas man labiausiai patikęs faktas, dar du krepšininkai, kurie turi sausą rezultatą prieš... Vieną iš jų mums mantas jų išmetė į ekraną. Čia yra bloga grafika, čia yra diletantų darbas, pasižiūrėjo paskutinės Jokičiaus kelias rungtynės prieš Deivisą ir čia yra nuo 2022 selektyvi statistika, bla bla bla. Jokičiaus ir Deiviso rezultatas yra 14-7. O, oh, wow. Aš be to ir tik reguliarų sezoną įmu. Mm-hmm. Čia yra tik reguliarų sezonas, nes nu, mes šiandien... Tai vadinasi, buvo 7-7 lygų ir nuo dabar yra atkarpa 7-0. Jo, arba čia gal atkrintamasis paėmė šitoj grafikoje, aš nesigilinau. Nu, bet čia logotipas apačio išduoda. Tai va. Taip, Jokičius 13, atsiprašau, Jokičius 13-10, Nurkičius 14-7. Jokičius 13-10 yra, tai buvo dar blogiau, pradžioje krovėsi nuo Deiviso ir paskui atlošė Jokičius. Bet yra dar du krepšininkai be Sabonio, kurie nėra pralaimėję. Čia yra europiečiai centrai. Europiečiai centrai. Kiek yra žaidę? Kiek yra žaidę? Tarsia, metais rungtynėmis. Kiek nulis? Koks yra skaičius? Vienas yra 7. Nulis, o kitą, nu, net nebūčiau sakęs, bet tiesiog labai manau, kad bus visiems smagu prisiminti krepšininką, tai kitas yra 1-0. Wow. Bet, Darko Miličič? Kažkuom gal panašiai, bet iš panašių laikų centras? Pekovič? Ne, arčiau mūsų. Arčiau mūsų? Tai ne Gortatas, bet nu, ir ne Matijus Lampė. Arčiau mūsų. Dar arčiau mūsų? Nu, aš spėju, kad arčiau mūsų. Andris Biedrins. Taip, 1-0. O kitas yra žaidę su Saboniu kartu, man atrodo, arba bent jau... Su kuriuo? Domantu. Su Domantu, okay. Taip, tai tas 7 pergalės, kurias surinko. Ir aš žinau, kad jeigu kas nors, pavyzdžiui, namuose bandat irgi atspėti, labai daug kontroversijų buvo, kad NBA komentatoriai jo pavardę tarė vienaip, o pavyzdžiui, Rytis Višniauskas per kažkurią tai atranką pradėjo tarti Blet, kitaip. Kevinas Serafinas? Taip, 7-0. Wow. Tai man šitas buvo, aš net patikrinau kelis kartus ir dar net dabar, žinok, patikrins, atsidariau. Tai va šitoj va grafikai galim turėtų tiesiog būti Jokičių. Taip, tikrai klikų pridėtų. Tikrai pridėtų, žinai, engagementą. Tai va, ir nežinau, dar yra, pavyzdžiui, vienas krepšininkas, kuris yra žaidęs Žalgirį ir kuris turi teigiamą pergalių, žaidę prieš Deivisą 9 kartus ir turi teigiamą pergalių pralaimėjimų balansą. Centras, europietis, žaidęs Žalgirį. Taip, taip. Lavernas? Taip, Lavernas yra 5 pergalės prieš Anthony Davisą iškovojęs. What the f... Tai jam gal prancūziškai trash talkina, kažkaip čia nesuprantu. Yra vienas prancūzas, kuris pralaimėjęs. Yra trijų ne, sausai niekas nėra pralaimėjęs Davisui. Atsiprašau, Omeras Jurcevenas, Usmanas Garuba ir Andrėja Barnianis yra sausai pralaimėję tik tai, bet nu... Nu, čia aš iš vis buvau net piktas, kad jie atsirado mano paieškoje. Vienas iš, pavyzdžiui, geresnių europiečių centrų, kuris turi neigiamą pergalių pralaimėjimų balansą prieš Anthony Davis, yra Kristapas Porzingis. Aišku, nepadeda tai, kad jis žaidė Wizardsuose praeitą sezoną, nors nežiūrėjo, ar laimėjo tada ar ne. Bet tai porą kartų ir susitiko su Lakers. Tai 5 pergalės, 7 pralaimėjimai. Nu, jis žaidė ir Knicksuose, kurie irgi nebuvo kalnus verčianti komanda. Minėjau Jusufą Nurkičių, 14 pergalių prieš Anthony Davisą. Dar vienas centras yra, kuris irgi yra 14 kartų laimėjęs prieš Anthony Davisą. Tiesa, yra pralaimėjęs 10 kartų. Rudy Gobert? Ne, Rudy Goberas yra 11-9 jo naudai.
Tas centras, taip dabar žiūriu, gaunasi, kad yra daugiausia sužaidęs prieš Anthony Davisą iš viso europiečio. Vučevič, ne, jis kitoje konferencijoje. Va, va, bet šitą tai manau, kad pasakiau viską, ką reikia. Aha, nu tai tada palauk, vakaruose europietis centras, žaidęs labai daug, turnyro lentelė, bling, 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 bling. Jis nebežaidžia. A, gerai, nes aš jau galvoju apie Zubacą ir galvoju, kad gal ne. Bet kol galvoja Ivica Zubacas... Markas Gasolis. Ne, Markas Gasolis yra sužaidęs tiek pat rungtynių, bet yra vieneriamis daugiau pralaimėjęs. Jis yra 13 pergalių iškovojęs 11 kartų pralaimėjęs. Mano minėtas centras yra 14 pergalių iškovojęs 10 kartų pralaimėjęs. Tai kas čia palau dar gali būti, jeigu tenai, tai čia kai nors sparsai... Jėzau, dabar jau kaip čia trumpinas Spurs, Mavericks, Rockets, Clint Capela? Clintas Capela yra 11 pergalių iškovojęs 5 kartus pralaimėjęs. Bet tai irgi Aunina. Wow, visi, žiūrėk, dar statistika yra, galim, prieš to galėsim sugrįžti, yra 5 All-Starai, europiečiai, žaidė prieš Anthony Davisą. Tai prasme, centrai žaidė prieš Anthony Davisą ir kurie yra kada nors savo gyvenime buvę All-Starais. Visi laimėję serijas yra prieš Anthony Davisą. Noriu išvardinti juos visus? Nu, gal netaip ir įdomu, nes čia nebus jokio. Sabonis, Jokičius. Rudy Goberas, Markas Gazolis, Nikola Vučevičius ir dar po Gazolio neįrašiau. Tai 6 iš tiesų yra. Ir nu, kas tas centras europietis daugiausiai ten? Jis turi dvi pavardes. Nu, ta prasme, jis turėjo vieną pavardę, paskui pasikeitė. Jesus Christ, man. Kanteris Freedomas? Taip, wow. Kanteris Freedomas. Jo, jisai ir žaidė... net jisai yra laimėjęs per Anthony Davisą. Taip, žmogus be gynybos, jisai 14 pergalių, 10 pralaimėjimų. Po Gazolis 11 pergalių, 4 pralaimėjimai. Tai sakau, daug rungtynių, daugiausia rungtynių sužaidęs žmogus, kuris kraunasi nuo šito gerbiamo Anthony Daviso, yra mūsų mylimas Aleksas Lenas, kuris yra 6 pergalės iškovojęs, 12 pralaimėjimų patyręs, 6 buvo vakar. Tai va, tada Jakobas Purtlas 5 pergalės 10 pralaimėjimų. Ir tada, va, pavyzdžiui, kai ten loserius pradedi žiūrėti, ten, tai tada biškai ir atsigrėbė Davisas. Nes bendras rezultatas yra 204 Europą, tai yra 205, nes buvau neprirašęs Lenui vienos pergalės, ir 181 Anthony Davisas. Dar nu, turiu tai pabrėžti, kad čia žiauriai. Jo, ne taip čia žiauriai. Dar turiu pabrėžti, kad čia yra centrai virš 60 rungtynių per karjerą sužaidę. Nu, man tiesiog jau ir taip mes čia Nikola Mėlė įrašęs buvo, nu, ta prasme, kuris vienas trys pasikrovė. Man dar labai patiko, kad Omeras Ašikas turi pergalingą seriją prieš Anthony Davisą. Ir Joelis Freelandas yra 3 pergalės iškovojęs 2 pralaimėjimus patyręs prieš Anthony Davisą. Tokios vat pavardės. Wow. Kas dar? Seržas Ibaka irgi gerai į kasą pakrovė 11-6. Nu, turint omeny, kad jis su Kanteriu žaidė jo kažkiek kartu. Ibaka su Kanteriu, jo, biški. Jo, nu tai čia dubliuojasi gal šiek tiek. Gortertas irgi pakrovės. Ne, Joelis Freelandas mane vis tiek labiausiai nuvilė. Taip, taip, Joelis Freelandas, aš irgi kažkai žiūrėjau, aš laikiau, žinai, čiūrus, kad tik būtų. Wow. Bobanas Marijanovičius, tarp kitko, 5 kartus pasikrovė. Čia reiktų, tiksliau, minus 5 santykis pasikrovė 7 kartus. Tai yra labiausiai Poleno Deiviso aunintas europietis centras. Nu jo, bet žinai, bet užtariant Anthony Davisą, nu jis vis tiek yra žaidėjas, kuris ir prie komandos gynybos belegiai prisideda. Ir jisai visą laiką gauna tų lasdų tada, kai va, kur nors surenka 14 taškų. Žinai, vietoj to, kad ten mestų po 40 pastoviai ir tada visos ESPN ir ten kitų tinklų kalbančios galvos kalba apie tai, kaip čia vat, oi ne, koks čia jis čia vat, kaip jis čia nieko negali padaryti. Kai, nu, iš tikrųjų, nu, tai yra labai aukšto lygio krepšininkas, labai geras žaidėjas, kuris ten, nežinau, tarkim, kai jie laimėjo čempionų žiedus, nu, irgi jis buvo, jo gynyba buvo vienas iš raktinių dalykų, kodėl jie laimėjo. Jis buvo geriausiai besiginantis žaidėjas tuo metu lygoje, play-offose bent jau kaip minimum. Ir aš
Aš čia jokios... Yes, oh my god, yes, yes man tai, yes, wow. Yes, wow. Nieko tokio, kad tie marškinėliai netokie, nieks čia vis tiek net nepažins. Bet Jokičius koks patamsėjas atrodo už tai šitoje nuotraukai. Jis atrodo, kad ta odos spalva visiškai čia limpa. Bet fantastika, fantastika. Aplodismentai. Užuojauta tiem, kas tik tai klauso, o ne žiūri, nu jums galim pasakyti, kad turim grafiką. Serafinas prieš Deivisą 7-0. Taip, taip, pagrindinis nemezis Anthony Deiviso, kuris iš tikrųjų kas kartą, kai žengia aikštelę, pasižiūri, ar kaip Sabonės pažiūri, ar Biombo nėra šitą ant suolo, taip Deivisas. O Serafinas iš viso, Serafanas turi karjerą dar, kažką jis veikia? Serafanas, tu, nu, matau, kad jau abudu googlinu. Nu, tai tu pagooglink pirmas. Gerai, aš googlinu pirmas. Kevinas Serafinas. Ai, Zaza pačiulė 8-6 prieš Antonį Deivisą. Tai va. Nežinau, jeigu pliusai norit, baigė, galiu... baigė kontraktą Serafinas Sarafanas prieš 5 metų pažaidęs porą sezonų Barcelonui. Jo, kažką šitą problemą tokio daržiau sakyti, atrodo, kad čia labai svarbaus kažką noriu pasakyti, bet tas Serafinas mane išmušė iš vėžių. Ai, dar grįžtam prie to Lebrono Džeimso pasiekimo, tik tai pats Luka Dončičius sakė, kad jis tikrai nežais 20 metų, jūs nejokaukit, jis nori gyvenimą gyventi ir jis tikrai negerins to rekordo. Nu, o daugiau, tai čia nežinau, Polas Pirsas sakė, kad Kem 5 viso surinks Lebronas, tai tokie tie pasisakymai. Nu, Kem 5 jau būtų... Jau 40 yra absurdiškai jeigu daug. Jeigu Polas Pirsas būtų sakęs, kad tikrai nesurinks Kem 5, tai tada aš dar aš tikėčiau, jo, nes Pirso pareiškimai kažkaip tai... The truth labai kartais tą selektyvę tiesą tokią renkasi arba... Nu, tai nusišneka tiesiog. Nu jo, tu mažiau pasakyti. Diplomatiškai pasakai tai, ką aš norėjau pasakyti. Dar užsiminė apie tą 20 metų čempionų žiedą. Ir kad daug žaidėjų iš tos komandos jau net nebėr lygoj, tai jo, aš turiu prieš akis sudėti. Nu, žinai, yra žinoma dar KCP, yra puikus žaidėjas, Aleksas Karuso vis dar žaidžia, yra puikus žaidėjas, ja, Anthony Davisas, Lebronas Jamesas, Hortonas Tuckeris va, vis dar juda krūta, tapęs tuo metu jauniausio amerikiečių, kada nors laimėjusių čempionų žiedą, Kailas Kuzma, Dživeilas Magy, nu, kaip ir dar yra, bet... Yra Kostas Antetokumpo, Avery Bradley, Devontae Cookas, Quinnas Cookas, Troy Danielsas, Jaredas Dudley, Danny Greenas, tarpinis variantas Dwight Howard, Markieff Morris, Zach Norvell, Rajon Rondo, J.R. Smith ir Dion Waiters. Tai jo, toje komandoje buvo labai daug žaidėjų, kuriuos jau net pamiršti spėjom. Bet šiaip neskamba. Nu, ta prasme, kaip gera sudėtis. Nežinau, net ir žiūri atgal, nu, neskamba, kaip jie tokie užtikrinti čempionai turėtų būti, bet tada... Nu, Danny pakankam... Greenas buvo puikus. Jo, Greenas buvo puikus. Aleksas Karuso, va, jo, ten, KCP, Lebronas Jamesas, Anthony Davisas, tau jau kaip Deiviso, ir daugiau. Deiviso ir Howardo, nu, tikrai labai gerai play-offose žiūrėjo. Žiūrėjus ir aš esu tikrai dėkingas, kad jie laimėjo tuos žiedus, nes man va, ta priekinė linija dar yra kažkoks įkvėpimas, kad kažkokiu tai būdu gali veikti dar du aukšta ūgiai, žinai, NBA, nu, nes jau visiandien tas krepšinis jau plus minus buvo panašesnis į tai, kas dabar lygui vyksta. Mes vėl grįžtam prie Malso Turnerio? Ne, jau, viskas ačiū Dievui. Ne, tai aš jau, man Turnerio nebereikia, sakau, man reikia šalia Sabonio, Kevino Serafino. Tiesiog. Taip, tai toks buvo, va, žodžiu, mano rytas. Visai ilgai užtrukau, bet smagu buvo, nu, visada smagu, žinai, tas pavardas tokias pamatyti. Goga Bitadze yra vienintelis, kuris turi lygę serijos Anthony Davis'o, tai kitas Magic Lakers rungtynes apsibraukit, nes vyks svarbus reikalai. Yra dar vienos rungtynės, kurias potencialiai gali reikėti apsibraukti, nes tai, kas vyksta dabar, iš tikrųjų stulbina. Palauk, aš noriu tik tai susirasti konkrečiai tą tweetą, kurio aš noriu, kuris labai irgi pradžiugino mano ne šį rytą, bet kažkurį. Nes atsimeni, Mykolai, žinoma, atsimeni tą Kailo Kuzmos tweetą apie tai, kad svarbiausia nebūt ta komanda. At this point it's like don't be that team ir taip. Daug juoko. Ir... tai net nėra, kad nu, ten šiaip dabar matau, čia žmonės irgi dalinasi tuo tweetu ir labai krizena dėl to, kad Wizardai žaidė blogiau po to, kai jis tą patvytino, bet šiuo metu Washingtono Wizards, turintys 9 pergalės ir 5-3 pralaimėjimus, turi 16 pralaimėjimų seriją.
Detroito Pistons šiais metais pasiekė ilgiausią pralaimėjimų seriją NBA istorijoje – 28 pralaimėjimai paeiliui. Jeigu tu jau gali nujausti, kur link visą tai suka, tai tavo nuojauta, manau, kad tavęs neapgauna. Washington Wizards artimiausios rungtynės yra – tuoj, čia visur LLL. Charlotte, galbūt va, jie laimi prie Charlotte šeštadienį ir mes čia nieko daugiau nekalbam, bet Charlotte, Miami, Memphis, Houston, Chicago, Bostonas, Houston, Sacramento, Torontas, Chicago, Brooklynas ir jeigu šita pralaimėjimų serija testusi toliau, numeris 28 toj serijoj būtų rungtynės su Detroito Pistons. Va čia būtų tos rungtynės, kurias aš tikrai norėčiau pažiūrėti, nes tai yra nu, toks ir absurdo teatras, ir tuo pačiu istorija, ir nu, tai būtų tiesiog lūzerių mūšis toks, kokio nesam matę turbūt istorijoje. Kovo 31 valandą nakties Lietuvos laikų vyktų tos rungtynės. Nu, tiksliau, jos vyks, galbūt jos ir neturės tokios reikšmės, kokią gali turėti, bet tai būtų epiška, kur dar tu pažvengiai iš kitos komandos, kad nu, mes bent jau ne ta komanda. Ir tada ta komanda gali tave padaryti ta komanda. Ja. Žodžiu, neįtikėtina. Tai, kaip čiulpia tos dvi komandos šiais metais, irgi yra atskira istorija, bet apie tai jau kalbėjom daug, bet tai, kad ta ilgia pralaimėjimų serija dar šiais metais kažkas gali pagerinti ar bent jau pakartoti, neįtikėtina. Iš tiesų neįtikėtina. 7bet – lažybos. 7bet – kazino. Lažimo automatai. 7bet. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Šiaip kalbant apie neįtikėtinus dalykus, tai nu, Jordanas Pūlas vėl atsidūrė Reddito viršui. Šito su savo highlightu šiandieniniu ir man irgi tikrai nuoširdžiai prajuokino. Šiandien buvo nu, daugybė visiškų nesąmonių. Gaila, mes nu, negalim tų video parodyti, bet aš tau tiesiog pabandysiu pasakyti, Pūlas kontratakos metu bėgo, žinai, per griuvą ir sekundę pasėdėjo ant žemės, nu, kol ten visi sugrįžta, ir jis taip sėdėdamas žiūri į krepšį, ir šalia laisvi komandos draugai stovėdami žiūri, taip, what the fuck, ką turiu šiesi daryti, komentatorius jūs ar su, oi ne, nemesk, sako, ir jisai toks, nu gerai, atiduoda kamuolį, bet man tas komentatorių, oi ne, nemesk, ir aš supratau, dieve, jūs savo šeimų pusę metų nematot išvykose, žinai, važinėjat ir vat, komentuoja Jordaną Pūlą ir jau ant tiek yra blogai, kad tikrai atrodo, kad jis bet ką gali padaryti, kur čia kaip su smurtaujančiu patėviu gyvent. Vat, jo, buvo štai šita nuotrauka ir jis sėdi čia ir tu pasižiūrėjo, aš net nežinau. Nu, bet aš laisvas, tipo, laisvas tai metu, ar čia kaip... Senė, what the fuck, ką tu darai? Joe Inglesas irgi, nu, tokių dalykų man dar neteko matyti. Kaip sakė, ta klasikinė močiutė, nu, tokio numerio man dar neteko, žinai, tai oi, ne, nemesk. Ir čia buvo plius 9 pas juos, jeigu ką. Aha. Ir pralaimėjo, aišku, jie tas rungtynes. Minus 10. Ir Orlando Magic taisosi link ketvirtos vietos. Orlando Magic jau dabar yra ketvirtoj vietoj. Tai jo, čia toks irgi labai taisosi, įdomus. Nu, turiu omeny, kad jau, įsitaisė. Jo, dabar jokių ten tarpusavę santykių ir taip toliau. Tiesiog, nu aišku, Niksai, jeigu laimės vienas, tai tada vėl bus, bet... Bet Niksų forma labai nusmuko. Mes dar visai neseniai atrodo šnekėjom apie tai, kaip Niksai yra karščiausia komanda lygoj. Nu ir tos traumos ir visa kita, ir gal tas Tibodo intensyvumas sezono pradeda panašu, kad atsiliepti. Dabar Brunsonas turėjo labai didelį tokį jump scare, kaip sako filmuose, nu ir fanai visi, nes atrodė, kad patyrė žvėrišką kelio traumą ir gal sezonas baigtas, bet ne, ta trauma yra ten, nu, ne. Kaip čia pasakyti, nesunki, bent jau ne pati sunkiausia, kokia galėjo būti, kas būtų buvę tikrai tragiška. Nu, jo, ir... 20 taškų Klyvlendą aplašė ir tada po dviejų dienų beveik 20 taškų nuo Atlantos pasikrauna. Tai toksai, šiaip žinai, kai sėki intensyviau vieną komandą, atrodo, kad jinai viena yra tokia, bet iš tikrųjų žiauriai daug NBA komandų yra tojas bipolinis sindromą kažkokį turi. Ir sakau, nu ir šią naktį tuos pačius Bucksus žiūrint, kurie žaidė prieš Golden State Warriors, kurie bando reabilituotis po, nu, tiesiog... Išsityčiojimo. Nu jo, ten dabar galvoju,
kuris čia podcast'e sakė, kad ten buvo tiesiog skrodimas gyvam žmogui atliekamas. Ten jiegi tiesiog net nežaidė po ilgosios pertraukos, tas pats kariai, pažiūrėjau, net nežaidė Bostone tą naktį. Tai kai tu praleidai 8 taškų per pirmą kėlinį, per pirmus du kėlinius, ką tu ten dar bandysi daryti? Ten jau buvo taip anksti buvo, bet taigi čia buvo savaitgalinis Europai patiektas krepšinio desertas, kur dažniausiai ten būna Wizards prieš bet ką, Hornets prieš bet ką ir taip toliau, kur tu ir net ne prieš tokio pat lievumo komandą, kur tu ten bent jau gali pasijuokti, žinai, iš kažko. Ten tiesiog mirė mačai dar jiems net neprasidėjus ir dabar čia jau krepšinio desertas ir tu gauni visišką subaladojimą. 8-8-140. Ir tiesiog prieš Jaylena Brauna buvo nuspręsta nesiginti visiškai. Rizikuoti ten pradžiai. Sumėti 5 tritaškius per pirmas 5 minutės. Supranti, rizika, Žalgirio gynyba prieš Tomą Savokupą. Jį gini, gerai ten, jeigu užtvaro kokia ar panašiai, ten tu gal lendi pro apačią ar kažkaip, bet tu netraktuoji jo kaip Beno Simonso ar šito Andrea Robertsono Oklahomos. Čia yra vis dėlto visų žvaigždžių kalibro krepšininkas. Prisijėmė jie va tokį va sprendimą, žinai. Ir jisai catch and shoot, metimais iš pagavimo, jis Celtics'ų starto penkite yra blogiausias metikas. Čia daug pasako 32,6 berods procentų buvo tas skaičius, tu kaip ir rizikavai nuo blogiausio metiko, bet tai čia ir yra tas Bostono cheat code prieš visą lygą, kad tavo blogiausias metikas yra all-star krepšininkas. Tai yra, tos rungtynės buvo labai iškalbingos, bet skui ir šitą dabar Warriors pergalė 3-5 taškais prieš Milwaukee, kuris atvyko žaisti į San Franciską su 6 pergalių serija. Nuo All-Star breako laimėjo prieš visus. Bejanio. Gerai, laimėjo prieš... Ne, turiu omeny, Bejanio žaisdamas laimėjo prieš visus. Taip, jie žaidė prieš Filadelfiją, be Embidoje, žaidė 2 kartus prieš Šarlotę, jie žaidė Čikagoje. Bet vis tiek, buvo ten ir Minnesota, buvo ir Klipperiai, ir staiga bubamts, minus 35 taškai ir Ir ten tiesiog, kaip ir sakėjai, tas bipolinis sindromas kažkoks žiūrint į rezultatus. Ir ten buvo pakankamai, žiūrint rezultatą, gali atrodyti, kad anksti, bet ten buvo pirmas ketvirtis 40-32, antras ketvirtis 38-26 Warriors laimėtas, bet trečiam kėlinį buvo pakankamai prioritėjo barsiai. Jo. Ir tada jie ketvirtą 9-2 praknis. Aš ten per nelyg nesekiau, aš tas rungtynės išjungiau po to, kai Patrikas Beverly tiesiog pasiėmė kamuolį prieš Krisą Polą ir iki vaizdžiai norėjo kažką įrodyti, nes čia buvę komandos draugai ir taip toliau. Ir aš audio įrašą paleisiu. Galiu audio įrašą paleisti. Labai nori. Kad visi, aš tiesiog savo gyvą reakciją noriu. Gerai, neleisiu, nesvarbu. Tiesiog ten jisai žaidžia vienas prieš vieną prieš Krisą Polą. Lillardas stovi šalia, žiūri, laukia, žinai, duosi tu man tą kamulį, neduosi. Jis ten paėmė, įsiveržė, metą kažkokį kreivą šleivą puskablį ir aš tai suprantu, dėl to jo ir nenori niekas visos komandos. Jį išmaino, nes jis prieš kiekvieną komandą žaisdamas turi kažkam kažką įrodyti, supranti. Jis yra neįvertintas, turi kažkokių nesuvestų sąskaitų, Lillardas geros formos žiūri, kaip pat mėto kažkokius puskablius nuo baudos aikštelės paustapinant prieš Krisą Polą, kur šiaip niekad nėra labai protingas, net ir fiziškai stipresniam, žinai, žaidėjų veiksmas paustapinant Krisą Polą. Bet ką dar mačiau, tai patiko Kumingos šiaip tiek sportinė forma, tiek fizinis sudėjimas iš tiesų. Tikrai dabar taip pasižiūrėjau, ypač kai, žinai, šalia Janio atsistojo, kad žiauriai padidėjęs Jonathanas Kuminga yra ir tikrai fiziškai labai stiprus, didelis ir minkštas krepšininkas. Ta prasme, labai patiko epizodas, kai jį irgi paliko visiškai laisvą ties tritaškio Milwaukee'is ir savo ramiai nesiparino, priejo porą žingsnių ir vidutinis, žinai, nuo baudų metimo linijos, bet tokį gražų sklandų įmetė. Skamba gal keistai, ką aš dabar išskirinėjau, žinai, tokius epizodus, bet tiesiog yra tų žaidėjų, kurie arba tritaški metą, arba, ir va čia tie būtent free and D kalibro krepšininkai, arba po krepšių, ir jam tada iš vidutinio, jeigu kažką reikia padaryti, tai jau būna jam baisiai čia, kažkaip jie dar pagalvoja, dar tas metimas kažkaip, kaip čia jį pasiruoš, čia kažką, žinai.
nu, nenatūraliai atrodo. O čia toksai tikrai pakankamai atrodo pasiruošęs žmogus taptuo antrąją opciją, žodžiu, Golden State Warriors komandos, tai, tai tas, tas yra smagu. Jo, jo, nežinau net, net kaip čia tiksliai dabar, prie, prie ko čia dabar galėtumėm pereiti. Aš dar prie Warriorsų galiu. Žinoma, žinoma, drąsiai. Trace'as Jacksonas Davis'as irgi užkariavo interneto platybės, du blokai Janio įdėjimas ir šiaip tikrai gerai žaidė. Šitose rungtynėse, ar žinai, kas yra jo tėtis? Tai spėjo arba Jacksonas, arba Davis'as. Tikrai taip, bet jis yra dar NBA žaidęs ir pakankamai žinomas krepšininkas. Bobby Jackson. Ne. Dale Davis. Taip. O, oh, wow, žiūrėk, iš jo, antro. Jo, tai vat, aš kažkaip irgi iš komentatorių šiandien išgirdau, tai pasižiūrėjau. Visai nustebino, šiaip, žinai, pražapsovo šitą faktą. Tai va, bet Warriors jaunimas šių šiais metais pasipildytas Podziemskis, starto penkete žaidžia šitas Jacksonas Davis'as tikrai atrodo nebloga paspirtis. Ir dar noriu tikrai pasakyti, kad Chris'as Paul'as, nu, šeši taškai pelnyti. Bet šiauriai reikalingas krepšininkas Warriors'am. Labai gerai, kad jis grįžo. 9 rezultatyvus perdavimai daugiausia komandai. Ir tas tiesiog alternatyva, būtent kai grįžta Milwaukee'is į rungtynes, kai atrodo, kad tau jau kvepuoja į nugarą, ramiai, nesiparinant, visas tas pick and roll'as sužaisim, perdavimas bus ten, kur reikia, žinai, jūs ten kirskat po krepšio, aš jūs surasiu. Gal ir kokį tašką įmesiu netyčia. Nu, dabar metė grinai, žinai, iš toli, nu, nes 2 iš 5 pataikė, bet tikrai neblogai žaidė. Karis, aišku, buvo irgi fantastinis, bet Warriors irgi dabar sutriuškino baksus. Laukiam, kitą savaitę galėsim šnekėti, žinai, kaip vėl nuo nu kažko pasikrovė. Visas tas komandas dabar šitai paro. Jo, žinai, daug laiko pakankamai praleidom ir daug dėmesio skyrėm dviem vakarų konferencijos komandom su ryškiausiam turbūt superžvaigždėjom. Kaip tik klausiausi neperseniausiai Zako Lau tinklalaidės su Chinny Ogumike, okay. WNBA žaidėja, okay. Kur vienas iš klausimų, kuriuos jisai uždavė, buvo, man irgi atrodė kaip geras toks diskusijos taškas, būtų įdomu išgirsti tavo nuomonę. Kas turi aukštesnės lubas šiame sezone? Kas visgi vat, būtų, vat, jeigu išsispręstų visas problemas ir viską, kas visgi gali būti nu, idealiu atveju ir turėtų būti, nu, yra idealiu atveju geresnė komanda, Warriors ar Lakers? Serijų vieni prieš kitus. Ir ne tik vieni prieš kitus, bet šiaip bendrai sakyčiau Warriors, vien dėl to, kad jie turi Curry ir Curry vis dėl to gali tapti didelę problemą Jokičiai. Nu, jis vis dar gali, turi savyje seriją nežmoniškumą, žinai. Pernai mes jau matėm, kad Lakers susitvarkyti su tokiu Jokičium ir Nuggetsais negali, bet jie susitvarkė su Warriorsais. Tai jeigu jie vėl susitiktų šitos komandos viena prieš kitą, nu, nežinau, gal žinok, bet už Warriorsus pabalsuočiau šiemet, nes Kuminga labai trūko žmogaus, kuris kūnų gali atstovėti prieš LeBroną Jamesą. Dar vieno papildomo ir Kuminga tikrai yra tai. Tai grynas, Kuminga, žinai, toksai, na, aišku, nu, norėtų Klėjaus Thompsono kažkokių gyvybės ženklų, žinai, pamatyti. Bet plus nu, pradėjus žaisti nuo solo, jis vienu metu visai neblogai atrodė, jau tai buvo pagavęs kažkokią tokią įspūdingesnę formą. Bet žinai, kaip smagu būtų, nu, tipo, žiauri norėčiau iš tiesų, kad jie į atkrintamąsias išeitų. Ir aišku, turbūt gausis taip, kad arba jie, arba Kingsai žais atkrintamosiose. Bet, nu, tikrai būtų rungtynės, kur Klėjus Thompsonas vis ištrauktų ten. Nu, tikrai Warriors atkrintamosios nu, yra smagu. Man dar tas truputėlį, žinai, taip, nu, savotiškai netgi gazdina, kad didžiausia tikimybė pamatyti Warriors prieš Lakers yra įkrintamosiose, kur mes net negautumėm serijos, mes gautumėm vienas rungtynės. Kas irgi būtų epiška, bet tuo pačiu nu, norėtųsi. Vis tiek tai yra tie, nu, saky, ką nori, tai yra vieni iš pagrindinių serialo veikėjų ir tu norėtum, kad jie ten iki to serialo kuo vėlesnių sezonų nueitų. Nu, ne sezonų, serijų sezono. Bet taip, supranti, ką turiu omeny. Bet kokia sąskaita, supranti, yra 2 lietuvių komandos, iš tų yra garantuotas top 4. Timberwolves, Thunder, Nuggets, Clippers. Nu, nemanau, kad ten kažkas juda. Nors Westbrook'o trauma dabar, nu,
Nežinau, manau, kad pamaišys Clippersam, bet tikėkime spės reabilituotis Westbrookas iki atkrintamųjų pradžios. Tada yra Pelicans 37, Suns Tram 6, pergalės vardinu, Kings Tram 5, Mavericks Tram 4 ir Warriors Tram 3, Lakers Tram 4, bet 30 pralaimėjimų. Ir tai arba iškrenta Dončičius su Kairį, du krepšininkai, kurios play-offose yra žiauriai įdomu, tik, nu, nepaprastai įdomu stebėti. Arba Kevinas Durantas iškrenta, nu, kur irgi tikrai nenori atkrintamųjų be jo, kad ir kaip jau sakykime, eitų visien link pabaigos jo karjera. Nu, ir tada ką, ar Jono Valančiūno, ar Domanto Sabonio mes atsisakysim. Plius dar su Pelicans yra Zionas, kuris va, kol kas žaidžia visą savo sezoną ir tikrai nu, smagiai Pelicans atrodo. Tai va, ir nežinau, ką daryti, nu, kažką teks... Čia paukočiau Thunderius ir Timberwolvesus iš viso šito sąrašo, bet čia jau be šansų. Tai va, žinai, bus įkrintamosios, bus tikrai, tikrai įdomios. Manau, kad bus kokios jau dvi savaitės iki jų, kai jau komandos susitaikys, kad nebepapuls ar tų šešių geriausių. Jeigu taip atsitiks, toks scenarijus gali būti biškai neįdomu vakaruose, bet žiūrėsim, kaip bus. Bet kuriuo atveju įdomiau negu rytai, kur ten Bulsai su Hawksais žais įkrintamųjų raundą. 18 kažkur tai maždaug rungtynių, ar kai kuriem va, tai jo, apie 20 rungtynių. Nu tai taip ketvirtadalį sezono, grubiai imant. Dar lieka NBA lygoje šiais metais ir, pavyzdžiui, tie top 10 tai yra jau visiškai aiškus vakarų konferencijai. Tikrai Utah Jazz irgi nesidraskys ir nebandys tenai kažkaip įsiveršti, kas jau jiem ir matematiškai būtų labai sudėtinga. Vakaruose tas paveikslas atrodo velniškai įdomus ir tikrai daug, nu vat kaip ir sakei, yra 10 komandų, kurias norėtum pamatyti realiai atkrintamosiose varžybose ir bus labai gaila kažkurių iš jų nematyti. Dallaso Mavericks dar buvo, ta serija galim bent ten pusę žodžio užsiminti, kad Dončičiaus neįtikėtina statistika, kiek dabar ten 5 trigubi dubliai su bent 30 taškų paėliui. Tai gal atsidarykim, man atrodo, kad yra 5 ir tai yra, nu, tik tai Oskaras Robertsonas ir Westbrookas savo MVP sezone yra turėję tokias serijas, lyg tai Hardenas net nėra turėjęs. Du karščiausi krepšininkai dabar yra Dončičius ir Šengiūnas, man atrodo, bent jau pagal visas statistikas. Jo, pastarosios 5 Dončičiaus rungtynės. Taškai, Tram 9, Tram 8, Tram 7, Tram 5. Asistai 11, 10, 11, 16, 14 ir atkovoti kamuoliai 10, 11, 12, 12, 9. Tai prieš Klyvlendą vasario 27. Tai 4 iš eilės, 3 dvi ženkliai. Nu, ar bent jau, žinai, renka vidutiniškai. Jo, bet užtat blogiausia gynyba lygoje. Taip, viena pergalė, 4 pralaimėjimai. Tai yra per visą šitą seriją. Tai ir dar ką tik, tai sakau, atrodo, va, pastarame epizode, šnekėjom, kad va, Mavericks susitvarkė gynybą, pasiėmė Danielį Geffordą, dabar turi du gerus centrus, kurie gerai saugo lanką, kaip čia visi pasitempė. Kaip jie čia gerai varo? Nes jie turėjo, jie prisiekiu dėl to turėjo tą akirpą, kai jie turėjo. Tai mes turbūt netlikom, nes čia nuo visų žvaigždžių rungtynių pertraukos yra 30-ta Mavericksų gynyba. Bet labai keista, nes tikrai žiūrėjau, tikrai buvo, kad jie top 4 ar top 5 buvo pagal gynybą toj trumpoj, žinoma, atkarpoj, kai mes šnekėjom nu, tai po visų žvaigždžių savaitėlį. Tai ten jo, gal ten trejose rungtynėse, žinai, gal ir skyrėsi, bet... Kai tu praleidi iš pat 108 taškus nuo Bostono ir tada 106 nuo Toronto ir dar 107 nuo Pacerių, tai jo, biškai. Nu jo, tai čia Celtics... Celtics žaidė su Mavericks, kurie tuo metu dar buvo geroj formai. Vat jiems realiai tas Celtics'ų atbeldimas juos ir numušė nuo bėgių gerokai. Ir žaidė su Warriors, kurie irgi buvo puikios formos tuo metu. Man atrodo, jie buvo laimėję gal 12-16 rungtynių pastarų žaistų. Ir tas dviejas rungtynės Celtics laimėjo bendru 80 taškų skirtumų. Tiesiog dviejų rungtynių bendra skirtumų suma neįtikėtina. Taip, jie ką tik tai pralaimėjo Clevelandui, nutrūko jų berods 13 pergalių seriją, jeigu nesumeluosiu. Ir tas pralaimėjimas prieš Clevelandą be Donovano Mitchello. Jo, be Mobley su Dynu Veidu, kuris užkūrė pirti. Nu, ta prasme, visiškas yra cult hero. Jo, 11 pergalių serija nutrūko, tik pasitikslinu. Taip, tai čia nu, tikrai labai smagu šiaip, kad Clevelandas taip su ten...
Semais, Merilais starto penketos ir sugeba tokius dalykus išdarinėti. Žaidė Mobley tose rungtynėse, bet traumą, man atrodo, gavo tiesiog. Tai neužbaigė jisai jų, bet... Dynas Vaidas be 23 taškus sumetė iš viso šiose rungtynėse, jis buvo rezultatyviausias Klyvlande. Ir iš tų 23 taškų 20 jisai sumetė ketvirtam rungtynių kelinuke. Išlenda vis Klyvlandui. Tai iš trusą sužaidžia neįtikėtinas kelias minutės su ten 5 tritaškais per 3 minutės ir vienu iš vidurio. Taip Vaidas tau sumeta 20 taškų ketvirtam kelinuke ir tau leidžia laimėti prieš karščiausią komandą lygui ir vieną karščiausių istorijoje. Nu šiaip įdomu, kaip čia dabar Cavaliersai tvarkysi su šitą Mobley traumą. Nes bent jau dabar prieš 4 valandas buvo pranešta, kad panašu, kad ilgesnį laiko tarpą turės praleisti. Vėl. Jo, vėl. Ir didžiausia problema, kad nu, reguliariam sezone tai jie išsivers be jo. Bet jis čia, Mobley, nėra tas krepšininkas, kuris grįžo ant atkrintamųjų ir tu esi, jis yra komandos lyderis ir visiems ten bus geriau nuo to. Akivaizdu buvo, kad kai jisai grįžo, apie ką aš nekėjom biškir praeitoj tinklalaidai, kad nu, yra sunkumų vėl integruojant į komandą, apdėliojant sistemą aplinkyje, bet tu negali to nedaryti, nes tai yra akivaizdu, kad tu privalai rasti, kaip veikia tavo komandos su Mobley, nes tu kitaip atkrintamosi atsidėksi. Tai čia yra didžioji problema, aš nemanau, kad reguliariam sezone tai labai atsilieps, bet atkrintamosiom, net jeigu jisai bus jau sveikęs visiškai atkrintamosiose, aš manau, kad tai gali būti viena iš priežasčių, kad aš Cavalier su pralaimėjimą rinkčiausi prieš tam tikras komandas. Gal nežinau, gal prieš Magic vis dėlto jų pergalę rinkčiausi, bet iš dabartinių kandidatų tai daugiau, nu, net, nu jeigu Hawksai papultų kažkaip kaip septinta pozicija, bet jie net negali papulti kaip septinta, jo, jie tik kaip aštunta galėtų papulti, tai, nu, žodžiu, nematau daug šansų Cavaliersams atkrintamosiose, jeigu Mobley tikrai negalės normaliai integruotis dar reguliaraus sezono metu. Žinai, gal, nu, gerai, jeigu norėjai kažką pasakyti, aš dar... Ne, nenorėjau, žinok, aš labai intensyviai galvojau. Tai va, tai buvo dar, sakai, kad nesidraskys, žinai, džiazai. Va, žiauriai, po rungtynių kamolio kivirčio, kuris įvyko tarp Bucksų ir Pacerio, man buvo dabar šią naktį juokingiausias šį sezoną stebėtas susistumdymas komandų, nu tiesiog taip viskas iš šono žiūrint atrodė keista, tai buvo tarp Chicago's Bulls ir Utah's Jazz. Chicago vėl ten beveik sugebėjo paleisti pergalę iš rankų. Ir galiausiai, likus ten 14 sekundžių iki rungtynių pabaigos, susistumdė, žodžiu, su Bulls trenerio asistentu Flemingu, buvusiu Vokietijos rinktinės treneriu, kur aš net nežinojau, kad jisai NBA dirba, kas mane labai nustebino tą pavardę. Šitas Clarksonas, man atrodo, ir ten tiesiog visi pradėjo stumdytis, atrodo, net ir komentatoriai nelabai suprato, kas čia vyksta. Tai vat toks dalykas kažkaip visada juokinga, žinai, kai vidutinės komandas dar bando kažką įrodyt, bet iš šiaip Čikaga jie dabar visai yra užsihaipinę tą savo žaidimą ir aš manau, kad jie į įkrintamąsias eis tikrai ne šiaip sau pasižiūrėt. Taip kaip Pacers dabar žaidžia, vat čia buvo su Collinsu, jo, su Collinsu, ten tiesiog išlindo ir pradėjo bušavot Flemingas. Labai keista. Ir iš esmės, va čia buvo plus vienas taškas. Ir tada ir gavo tiesiog, jo, gavo techninę. Šitie metė dvi baudas, Bulsai tiesiog. Ir negavo papildomos mes baudos. Nes buvo, žodžiu, sustabdyta jų ataka pražanga prieš DeRozaną prasižengė. Ir tada įvyko visas šitas reikalas. Ir Džiazų Clarksonas, dėl ko sumaišiau, įmetė vieną baudą ir tada buvo skirtumas tik tai du taškai. Tai, nu, tipo, laisvai galėjo pakeisti rungtynes visas šitas reikalas, bet... Jo, jie metė vėliau tritaškius tuos, kurių nepataikė, buvo du bandymai laimėti, jų ta nebandė lygin, bandė laimėti tiesiog tolimų metimų, bet to padaryti nepavyko. Bulsų treneris Donovanas irgi buvo nepatenkintas dėl to epizodo, ne tik dėl to, kad, nu, kad buvo ta papildoma bauda, bet ką jis dar sakė, kad we also iced our free throw shooter.
Tai yra, kad DeRozanui, kuris jau turi eitmes baudų, dabar yra ta pauzė, kur turi, va, čia vyksta kažkas susistumdymai, dar čia met, kad tu atvėsinai savo metiką. Tai va, dėl to buvo labai nepatenkintas Billy Donovanas, bet DeRozanas padarė, ką reikėjo padaryti. Vieną girdėjau tokį, nu, liūdną, žiaurų, bet tuo pačiu ir labai teisingą pokštą, kad ant įkrintamųjų varžybų tiesiog kaip tokia, nu žinai, kaip būna NBA playoffs, taip, tai vat NBA play-in turėtų būti iš karto tiesiog DeMaro DeRozano veidas ant to plakato, ant visko, nes nu metai iš metų, tai yra DeRozano zona, tai yra Bulls zona, palas Parsai, man atrodo, irgi žaidė su DeRozanu įkrintamosiose kažkada, bet... Tai pirmose turbūt įkrintamosiose. Tai jo, tai vat burbulė, visose ne? Įkrintamosiose kol kas, jeigu atmintis neapgauna, visose iki vienų žaidė DeMaras DeRozanas. Tai va, aš šiaip šventvagystę pasakysiu, bet jeigu aš teisingai esu pasižymėjęs, kad Čikaga turi savo šaukimą šiemet, aš visai norėčiau, kad Matas Buzelis už juos žaistų kitą sezoną. Tiesiog, geri komentatoriai jų tikrai yra kažkaip, kažkodėl. Nu, man tikrai ta meilė Karnišovui, Karnišovui neskatina manęs ten jau taip palaikyti šitos komandos, bet kažkaip dabar, kai žiūri, visai kažkaip smagu juos žiūrėti, aš, kai nėra tokio emocinio, žinai, prisirišimo dėl vizijos to klubo ir panašiai. Na, kitas dalykas, visiškai jokių jaunų talentų, su kuriuo jis ten būtų, nu, ta prasme, žvaigždžių žvaigždė, jam būtų visos progos, visos galimybės suteikiamas, žinai, nes ten ateik į kokį Vašingtoną, nu, ten stumdysė su kitais, žinai, aukštais pikais, Detroite, tai ten, nu, Detroitas tai mažiausiai norėčiau iš tiesų, nes Detroite tai nenustepčiau, jeigu būtų katintas po pirmo kontrakto, nu, ta prasme, ten... Kilianas Heisas sako bonžių. Jo, tada San Antonijui tu irgi esi automatiškai, nu, kaip čia pasakyti, jeigu viskas gerai susiklikina tau lygui, tai aišku, kad San Antonijus geriau negu Čikaga. Bet taip, jeigu žiūrint tą vidutinę, nu, kad galėtų nebūtinai jau ten pasiekti tą savo maksimalų potencialą, tai Čikagoj, manau, būtų tie pirmi metai, gal šiek tiek primintų Valančiūną Toronte, kuris irgi buvo taip pašauktas toksai kaip, nu, labai jau ten daug iš jo tikėjosi, ta komanda pakankamai prasta ir tu ta žiūri tą visą augimą su juo. Portlando kokio visiškai nenorėčiau. Šarlotės, nu... Portlandas, aš kaip tik vatėjo, tu buvai užsiminęs, kad sakėjai, kad turi minčių, kur norėtum išvys Buzelį. Portlandas būtų ta vieta, kuriai, nu, organizacija tikrai nėra kažkokia tai siaubinga ir... Nežinau, aš dabar, žinok, dar labai esu susirūpinęs dėl DeMaro DeRozano, tai meluoju, 2022 nežaidė. Nežaidė, ne? Jo, okay. Čikaga nežaidė pleinę, 21 jisai dar žaidė su San Antonijum, 20 jis nežaidė, bet buvo vienintelės pleino rungtynės burbulė, kai Memphis prisivijo Portlandą ir žaidė, o 9-8 Vašingtonas Orlandas nebuvo ten. Bet Rokai, šitą turėtų palikti dalyką, kuris buvo burbulė. Ta skirtumą? Ta skirtumą. Jo, aš manau, kad yra iš tiesų, net ir, pavyzdžiui, jeigu į šį sezoną žiūrint, nu, kad būtų stimulas, tarkim, vat kokiai Čikagai su Hoksais, nu, jeigu jūs norit žaist šitas, gaut vat vieną papildomą grajų televizijoje, gal jūs, jeigu manot, kad turit šansų, nu, tai atidirbinėkit dabar, arkit, varykit, žinai, tada ir tos muštynės gal rimčiau atrodytų. Nes dabar Hoksai, nu, septyniais pralaimėjimais turi septyniom pergalio mažiau negu Pacers, žinai, nu, tai aišku, dar nesibaigė tas sezonas, bet visiškai absoliučiai jokiam pasaulyje jie nėra labiau nusipelnę būti atkrintamosiose negu Indianos Pacers. Ir aš visai buvau pamiršęs, jo, nes, nu, tai aišku, potencialiai iš tavęs atima nuostabų reginį prieš atkrintamąsias, nu, nes visien visos įkrintamosios yra įdomu. Nu, čia tiesiog tas gyvenk arba mirk formatas, jisai yra įdomus ir tu nieko nepadarysi. Bet tau prideda dvi savaitės papildomas tokias, nu, rimtos intrigos. Nes vakaruose tai ten viskas taip arti, kad, nu, nelabai aktualu yra, bet aš manau, kad šitą turėtų palikti dalyką, kad tos geros komandos vis dėlto būtų labiau apdovanojamos. Galimai. Nesiginčysiu su šitą mintimį, nes jo, atrodo šiaip skamba visai logiškai. O dar grįžtant prie Mato Buzelio,
Tai, nu, jo, aš irgi nenorėčiau jo Detroit ar Washington, nu, niekas ir nenorėtų Detroit ar Washington, turbūt. O tas apskritai, va, ten rytų konferencija, Charlotte, nu, gerai, jie turi labai gerą komentatorių, jeigu jau iš tos pusės žiūrim, bet, nu, tai irgi yra ta, atrodo, kol kas tokia sulaužyta frančizė, kurioje, nu, va, ir nu, gal teoriškai, va, turi įžaidėją, su kuriuo gali žaist. Bet aš ne tik, kad, sakykim, ir norėčiau jį pamatyti San Antonijui, visą laiką norim lietuvių San Antonijui, bet aš ir manau, jeigu reikėtų spėt, aš spėčiau, nu, vat, kaip buvo ta nuojauta, kad Sparsai tikrai gaus Vembanjamą, buvo kažkas, nu, tiesiog taip atrodė, net sezono pradžioje atrodė parašyta žvaigždėse. Loterija. Je, nu, ne tik, man jau prieš sezoną net atrodė, vat, kai jau bus, tai jis kažkaip tai turėtų atsidurti Sparsuose. Tai dabar su Sparsais man yra ta nuojauta. Nors yra ir dar vienas prancūzas Aleksandras Saras, vertinamas labai aukštai, bet man atrodo, kad Sparsai gaus arba Zachary Risacherą, arba Matą Buzelį. Aš manau, kad tai bus vienas iš šitų dviejų arba šaukimų. Arba abu. Arba abu su, jo, su Raptors šaukimu. Nes man, šiaip mano pirmin, iš vis idėjo šitos temas man kilo, kai aš pagalvojau, kad aš noriu Lietuvio rytuose vėl. Kad būtų nes patogiau žiūrėti. Gana yra gana, kaip pasakė prezidentas mūsų. Ir tu neturi opcijos likt nemiegojęs pažiūrėti krepšinio. Nu, ne, jeigu tu sėki NBA lietuvius, nu, tai yra nakties išvaistimas, miego resursų išvaistimas, vardant tiesiog NBA reguliaraus krepšinio. Ir pripažinkim, nu, tos rytų komandos jos vis vien, jeigu tu jų nesėki nuolat, jeigu tu jų nesėki aktualijų ir nepalaikai pulso, nu jas nėra taip pagavu kažkaip įsijungti kaip tuos vakarų klubus. Nu aš nežinau, ar aš mane ta medija tai paveikus. Žinok, aš tau visiškai pritariu, nes nu taip visada yra. Nu va palauk, tu aš dabar noriu atsidaryti specialiai, kas žais artėjančią naktį. 7-8, jo. Nu žiūrėk, pirmos rungtynės, Bruklinas prieš Detroitą. Aš Brukliną ne vieną mačą nesužiūrės ir aš manau, kad aš ir nežiūrėsiu. Paskutinės rungtynės yra San Antonijų sakramentas. Tai, nu, va tavo, žinai, tavo skirtumai, va taip, kur tu gauni dvi komandas, va irgi blogiausia vakarų konferencijos komanda žaidžia su tokia vidutinė, nu, tai va Detroitas, Bruklinas. Kiek labiau seksi, net jeigu nežaistų Sabonis sakramente visieną, kiek labiau seksi būtų įsijungti tas rungtynes, o ne Bruklina prieš Detroitą. Bet dauguma kitų, prieš kitos Golden netgi State, visos. Tai žiūrėsiu like a motherfucker. Tuo pačiu metu, kai žais Bostonas prieš Denverį, rinktumėsi Čikagą prieš Golden State, rimtai, Bostonas prieš Denverį, man čia toks šiaip, finalo repeticija. Nu, o, reiktų žiūrėti, bet aš to Denverio tiek prisižiūrėjęs esu jau šį sezoną tikrai labai daug. O dabar man Čikaga yra mano naujas toksai, nežinau, nauji saldainiai, nauji guminukai, kuriuos, nu, tipo, užrandi ir kažkaip, aš nežinau, kodėl, nu, tipo, objektyviai neskanu. Žinau, kad nekokybiška. Kad gal net kenki sau turbūt valgydamas šitą produktą. Yra, žinai, jeigu jau toks palyginimas, tai būdavo, dabar nebematau parduotuvėse, bet anksčiau būdavo kraujinės dešrelės, Klaipėdos mėsinė, man atrodo, jas darydavo, kur, nu, toks, nu, kaip kraujiniai vedarai. Tiesiog pasiėmė, kažkiek pasipjaustai, pasikėpė keptuvėj, žiauriai daug grietinės užsimetė ant viršaus, ten dar prieskonių. Nu, skanu, va tas toks, kur, nu, kaip ir nėra taip, kad valgytum ir sakytum, o, kaip gurmaniškai skanu, bet, nu, vat skanu. Ir po to tau būna pizė. Ta prasme, tu eini į tūliką kokius 4 kartus po to tą patį vakarą ir galvoji, blemba, nu, gal ir nereikia valgyti, bet, nu, tu vis tiek kažkaip tai nori jų pasimti, jeigu jų yra. Tai vat Čikagos Bulls šiais metais yra, žinai, kad gal organizmų ir ne pats geriausias pasirinkimas ir kad truputėlį turės įtakos tavo tolimesniai vakaro eigai ar šiuo atveju dienos eigai, bet, nu, vat, ta trauka jau yra. Okay, aš nežinau, aš šiaip nesu dešrelių ekspertas. Insert the laugh track šitoj vietoj, bet ar nėra taip, kad ta visa sensacija sustiprėja, kai yra prie galiojimo pabaigos? Ne. Jos labiau, ne. Nes Čikaga yra prie galiojimo pabaigos ir anksčiau man jie tokie įdomus nebuvo, bet dabar jie gal kaip nukaina tą prekį, yra tokia, tau jau, tu žinai, kad tuoj nu nebebus jau jų, žinai, ir tu tiesiog bandai atsižiūrėti, nes šiaip tikrai aš žinok, jo, iš visų šitų rungtynių
Jaučiu į Vembanjamos ir Sabonio akistatą, nu, visiems vis dėlto turėtų būti pagrindinis orientyras. Bet iš visų šitų niuansų... Ei, bet šeštadienį, aš atsiprašau, kad įsiterpsiu 11 valandą vakaro Lietuvos laiku Čikaga prieš Kliperius. Nu, tai čia jau suplanuota viskas. Čia must watch TV. A, jo, šeštadienį galvojau, kad penktadienį, ne, šeštadienį. Tai jo, jo, reikės būtinai. Ir biletai nuo 17 baksų tik tai prasideda. Pigiausiai, kuriuos mačiau ir dabar, vat, matau netgi, yra Memphis, jo, yra, kur tickets as low as $2. $2 už NBA rungtynės. Bet su Memphis, žinai, kas yra labai, nu, ir žiauru, ir tuo pačiu neįtikėtina šiais metais. Aš jau kelintą kartą atkreipiu dėmesį, nes jau prieš tai buvo, kad wow, kaip taip gali būti, bet nu dabar yra jau apskritai 22 pergalės, kiam vienas pralaimėjimas. Nu jo, nu šūdinas labai sezonas. Išvykoj 15-17. Jie turi beveik 5%, jie turi labai gerą. Jie išvykoj žaidžia geriau negu Lakeriai, pavyzdžiui. Bet namie yra 7-24. Namie jie gauna, bet jie kažkaip gal kitom komandom, kai atvažiuoja, čia atvažiuoja tas Memphis, kas čia visokie, Gigi Johnsonai, Vincei, Williamsai, ir tada jie atlupa tuos šeimininkus, nes jie gal juos rimtai nepažiūri. Aš nežinau, kaip tą paaiškinti, bet čia yra panašiai, kaip pernai buvo Warriors su tuo absurdišku namų ir išvykos skirtumu. Tai va dabar, va, Memphis Grizzly turi tokį, kur žiūrėjau, ką, kaip. Žymiai geriau svečiuose žaidžia negu namuose Kingsai. Jie tikrai, ta prasme, kažkaip... Light the beam, labai labai jiem patinka beamą turbūt iš toli matyt, kaip jis užsidega, vat, pavyzdžiui, Los Angeles užaidžia ir matosi ten iš tą sakramentą. Bet su Memphis šiaip yra... Nesimato, jeigu vaikai žiūri, tai nesimato, nėra taip, kad matytis. Paskutinė gal jau tokia, vat, užvedė su tą Memphis, aš man visi signalai, kurie rodo apie tą būtent franšizę, kad jeigu bus kažkoks miestas, kuris praras NBA klubą, tai ko gero Memphis bus pagrindinis kandidatas. Ne dėl kažkokios prastos vadybos ar panašiai, bet tiesiog būtent, kad net kai komanda yra gera, ta rinka yra tiesiog per maža turbūt. Nes biletai visada Memphis'e, net ir atkrintamosiose, kai jie žaidžia, jie vieni pigesnių buvo. Nu, čia kaip ir, pavyzdžiui, su Milvokiu, kur biletas į Milvokio Bucks atkrintamųjų rungtynes, ten, kai jie pradėjo jau su Janiu papuldinėti, kainuodavo pigiau, negu į Žalgirio Eurolygos grajų. Ten buvo tokių momentų, nu, tai prasme, kur, žinai, negali patikėti. Nu, po 14 eurų, aišku, ten tuose, kur tau jau deguonės trūksta vietose, bet jo, tos, vat, ir jeigu Žemurantas, pavyzdžiui, pasakytų, ai, noriu išeiti, žinai, tai ten ta komanda galėtų labai greit nusiridenti į dugną ir sunkiai pakilti iš jo. Matau ir tokį potencialą. Na, šiaip, nu, gerai varanti komanda, bet... Memphis'e irgi drąsiai gali atsidurt buzelis. Memphis'e tikrai gali. Ir Toronte gali. Aš noriu, kad rytuose būtų. Nu, bet Torontas gi neturi savo jeigu jo, šokį. Jeigu top 6 buzelis 6 prognozuojamas, tai Torontas link to dirba. Na, šiaip krepšinio prasme, tai gal nelabai gerai būtų, nes su Scottie Barnesu, nu, man atrodo, kad kirstusi ten labai daug to viso susižaidimo. Wizardsai vis dėlto būtų man mažiau blogai negu Detroitas. Nes, nu, Wizardsai atsikratys pūlo galiausiai ir ten bus biški normaliau. Visiems ten pasikeitė vadovybė, viskas, nu, ten yra labai labai skaudus rebuildas dabar vyksta. Kas Detroit'e vyksta dabar, tai tiesiog... Pamatysim, kada? Kovo 28? Kada jie ten žais? Jo, berods, 28 buvo. Dabar jau uždariau, bet pamatysim. Surinktynės. Tai, ką žinau, gal tiek tada šiandien? Aš manau, kad turbūt, kad tiek. Ir labai džiugu, kad galim va susėst pašnekėti. Kažkaip greitai praskrėjo ta daugiau negu valanda. Nu tai matai, aš išvardinau visus europiečius centrus žaidusius per pasarosius 20 metų NBA lygai. Tai, nu jo, ši čia buvo pusė epizodo. Ne, nu šiaip, jeigu nuo širdžiai klausytojai, aš nepamenu, žinokit, kada paskutinis iki podcastui tiek daug ruošiausi.
Gal ir, galbūt buvo galima ir nuosaikiau, žinai, paskirstyti tą pasiruošimo laiką. Bet čia kažkaip... šitas yra, žinok, aš šitą irgi labai gerai žinau, kai pradedi kažką daryti. Ir šaurvą įlendi. Ir tada jo, įsitraukia ir tada suvokia, kad blemba, kiek čia daug. Nu, bet jau pradėjau ir tada dar tas toks malsumas pradeda vest. Ne, nu, daug būtų buvo, jeigu aš, pavyzdžiui, būčiau vedęsis, kiek bendroji statistikoje vidurkiai rungtynėse krepšininkų... jų prieš Deivisą, kiek tų krepšininkų geresnius vidurkius fiksavo, nes nu, čia būtų žymiai mažesnis skaičius, bet irgi būtų labai įdomu pasižiūrėti. Dar kažką galima išspausti, man atrodo, iš šito memo, bet nu, tikrai šiandien žinutė yra viena, kad tikrai prieš gerus europiečius Deivisui yra per sunku ir olimpinėse žiūrėsim. Ar tesis tai. Įsivaizduoju, jeigu pirmas Deiviso laimėtos rungtynės prieš Domantą Sabonį būtų olimpiadai. Kokiam ketvirtfinalį, kaip skaudu būtų. Mums dar reikia pakliūti į tą olimpiadą. Oi, būtų, jo, gerai, pirmas Anthony Deiviso laimėtos rungtynės prieš Domantą Sabonį būtų Puerto Rike paguodas mačas po pralaimėjimą ten kažkur. Nu, taip, aišku, irgi nebus, bet jo. Jo, gerai, bus, viskas. Bus įdomu. Eik timestampų dėt. Gerai, šitą. Gerai, eisiu timestampų dėt, NKL top 10 padaryti, o po to reiks per radiją komentuoti Žalgirį šį vakarą. Tai susiklausysim dar mes tada su tam šiandien. Gerai, sutariam. Šiuo metu po 4.20 tai galima atsisveikinti. Iki. Iki. Ačiū, kad žiūrėjai šį podcastą. Paspausk like, taip bus pamatys dar daugiau žmonių, arba prenumeruok kanalą ir gausi informaciją iš karto. Nuo dar daugiau turinio BN+.